Sveiki, šiandien su jumis pasidalinsiu, kaip mes galime padaryti štai tokį sukimosi efektą. Tai Canva pradžios puslapyje galime pasirinkti bet kokį dydį. Pavyzdžiui, aš renkuosi socialiniai tinklai ir tegul bus Facebooko įrašas, spaudžiu sukurti tušę. Tai pirmiausia, mums reikia parašyti tekstą, tai spauskime raidę T, tai tekstas, ir galime parašyti savo tekstą. Toliau mums reikia eiti į efektus, tai viršuje matome efektai ir pasirinkime efektą linkis. Dabar mums reikia, kad mūsų tekstas būtų kaip apskritimas, tai šiek tiek žemiau efekto linkis yra linkio nustatymai ir mes galime šiek tiek pakoreguoti. Štai turime apskritimą. Ir dabar mes norime, kad šis mūsų teksto apskritimas suktųsi. Tai einame į animuoti, viršuje spaudžiame animuoti ir pačioje apačioje pasirenkame naują animaciją, judesio efektas, pasukimas. Paspaudžiame ją ir dabar jau mūsų tekstas sukasi. Taigi, puikus efektas, tiesa? Neužmirškite paspausti like bei sekti mano YouTube kanalą. O jeigu norite išmokti daugiau visokiausių triukų ir galimybių su Canva, apsilankykite puslapyje coursera.lt, kur rasite daugybę Canva mokymų, kurie įrašyti labai išsamiai ir jūs galėsite juos studijuoti bet kuriuo savo patogiu laiku. Tai tiek šiam kartui ir sakau kūrybinio jums darbo. Iki!